Labas vakaras, pusmetas pasakyti Marytei iš Vilkaviškio rajono. Marytei iš Vilkaviškio. Taip, Marytė, klausome. Norėčiau pasveikinti savo dukrą su 15 gimtadieniu vestuvių. Tai ko gero ne su gimtadieniu, jeigu tiksliau kalbant bendro gyvenimo metų proga, taip? Taip, taip. Ir atleiskit ne tik Rasytę dukrą, bet ir žentą Edmą. Ir palinkėti jiems daug laimės, pinigų ir meilės. Ir norėčiau skirti šiuos žodžius. Likimas pagrobė jaunystę, nunesdamas sodybon didelėms. Ten tavęs laukė. Jau. Atleiskit. Nieko tokio. Tai ką, tenai jau laukė princas savo paglėbdamas su stipriomis rankomis. Jis gynė tave nuo nelaimės, jis gynė nuo piktų kalbų, jis gynė tave ir mylėjo, kol tu tapai širdies vergu, o ten gyvenimas vis bėgo, ir karvės, ir prie puodų tekina. Ir kartais tu dar pagalvojai, šiandien mano šeimyna alkana, paršelį, vaikai višaukia, mama mums padėkit, paršelį šaukia, jau pietų, visiems to laiko išdalyti mokė, nes tu esi. Na, Marytė, aš esu šios jūsų poetiškus sveikinimus, linkėjimus ir žodžius palydės, o Ovidijaus Vyšniausko daina Nešeik, nešeik, tu sodžiaus rasoto. Ir labai jums ačiū. Marytė. Ir jums taip pat labai, labai geros ateities. Marytė, ačiū jums taip pat už sveikinimus, na, aš jums taip pat norėčiau palinkėti poetiško įkvėpimo. Čia mano viskas įkvėpimas. Tai jau supratau, Marytė, ačiū jums skamutį. Visai geriausia. Taip pat ir jums. Thank you.